valstybė nuo banko Lietuvos. Ką žuvojat, kaip reitų įkurti tokį banką apskritai, o jeigu jis būtų kažkoks tai komercinis, ar tai būtų švaros pinigai, jeigu jis yra su žmonės, kurie įkurtų? Lietuva turėjo savo bankus, ta prasme privačius, bet visi, kaip žinom, dalis buvo parduota, o dalis buvo sunaikinta. Ir, na, galima daug ką kalbėti apie, pavyzdžiui, Snoro, ten tos savininkus, arba apie Romanovą, oligarką, kuris turėjo tą ūkio banką. Bet vis dėlto tai buvo vietinės kilmės kapitalas, ir buvo vietiniai bankai. Ir jų sunaikinimas tikrai ne ekonominis, atsiprašau, ne ekonominis, o politinis procesas buvo. Jie buvo nepatogūs skandinaviškiam bankui. Dabar, kiek žinau, yra vienintelis lietuviškas likęs bankas, lietuviško kapitalo, tai medicinos bankas, bet, kiek žinau, jį irgi žada vienai par kitai pribaigti iki naujų metų, tokius gandus girdėjau. Yra kitas dalykas, yra ta vadinama kreditų unijų bankininkystė. Buvau susitikęs prieš porą mėnesių su Centrinės kreditų unijos prezidentu, jinai vienyje Lietuvoje apie 80 kreditų unijų. Tai ten dar liūdnesnė situacija. Prieš metus buvo gautas nurodymas iš Europos Centrinio banko, kad Lietuvoje turi nelikti kreditų unijų. Ir dabar būtent Vasiliauskas ponas Lietuvos banko valdytojas, jisai pradėjo žygius tą temą. Aišku, stengiasi priešintis kredito unijos, dar diskutuoja, derasi, kovoja, na, kol kas dar laikosi, bet jas buvo čia keletas parodomųjų tokių bankrotų, tarp kitko įdomus niuansas, visos tos kredito unijos, kurios čia skandalingai buvo uždarytos, jos nei viena nepriklausė centriniai kredito unijos. Visos buvo taip tiesiog šalia sukurtos. Ir, nu, kas, kaip sakoma, kas galėtų paneigti, kad nebuvo tam sukurtas, kad paskui skandalingai pražūtų ir iš žmonėm sumažėtų pasitikėjimas kredito unijoms. Tautininkai tą būtent dėl vietinės bankininkystės labai remia kooperacijos procesą. Nes ypač tos nedidelės, pavyzdžiui, pagėjuose kiek, apie 2000 gyventojų. Ne? Tai, sakykime, vietiniai žmonės vis tiek gal ne visus tiesiogiai, bet per kelis žmonės visus pažįsta. Tai jeigu žmonės normaliau pradės gyventi, ta prasme, ne taip, kad jau neužtenka atlyginimo iki, ar pensijos iki kito atlyginimo, kitos pensijos, jeigu lieka nors 100 laisvų litų, kurios galima taupyti, kodėlgi ne pasidėti kredito uniją, kur visus pažįsti, visi susideda, pavyzdžiui, 500 žmonių po 100 litų ir galbūt kažkoks vietinis, nežinau, gabus vyrukas ar mergina gali pradėti biznį, parašius biznio planą, o visas miestelis susimeta, duoda paskolą, o atsiranda vietinis biznis, atiduoda tai kredito unijai paskui paskolą. Kredito unija gali tapti dalininku to biznio. Arba kaip tik žmogui, nežinau, namas sudegė, ta prasme, susimeta visi, jam paskolinais namą atsistatė, viskas tvarkoje susimoka. Tai yra tokia, na, nu, vietinė kooperacija, jinai labai labai yra sveikintinas dalykas. Ir tada tas bankas nėra tas toksai, na, nežinau, blogio simbolis, kuris ten iš tavęs tik tai išmelšt nori pinigus, tik tai va tau nelaimė, tai tada jis tave užpuls ir tu tada jau vergausi iki gyvenimo pabaigos. O čia yra tokia, toks, sakyčiau, kaiminiško gyvenimo produktas yra tos kredito unijos. Ir aš būčiau jų didesnis palaikytas. O kitą klausimą, kur apie valstybinį banką, tai tikrai taip, mes, bet čia ne Europarlamento rinkimų tema, bet Tautininkų sąjungos bendrojų programų labai, kaip sakant, didelėm raidėm parašyta. Valstybinis komercinis bankas yra privalomas dalykas. Ir kodėl turi, kaip sakant, pasiimti milžiniškus pinigus vien užskirstimą valstybės pinigų, ar valstybinės paskolos, ar pensijos, ar stipendijos. Iš viso šito lopsta dabar privatus bankai.
Visą tai turėtų būti valstybinio komercinio banko na, produktai. Jie turėtų šito dalykų rėmės. Arba Europos Sąjungos, tos pačios Europos Sąjungos lėšos, apie kurią šnekėjom, irgi skirstomos per privačius bankus, kurie sau ima procentus. Tai na, irgi tam tikras absurdas, galvasi, skirsto valstybinius pinigus, sau pasiema procentus, na, truputėlį keisti. Arba lengvatinės paskolos. Sugalvo, pavyzdžiui, įsikūrimo yra lengvatinė paskola ar dar kažkokia, tai irgi skirsto privatus bankai, užsideda savo maržą ir na, valstybė iš esmės iš to tik tai nuostolį turi. Tautininkų sąjunga, mano matymu, vienintelė partija, kurioje įvyko pirmininkų rotacija. Kaip jūs galvojate, kodėl kitose partijose to nėra? Na. Trumpiausias atsakymas būtų paprasčiausias, kad kitos partijos yra gaujos. O gaujos lyderis paprastai na, sunkiai yra nušalinamas. Tai jokai jokais, bet iš dalies taip. Iš kitos pusės na, mes vis dėlto turbūt vienintelė ar viena iš nedaugelio partijų, kurie vadovaujasi vertybėmis. Mes į savo tikslus įsirašėm tokį mislingą žodį kaip dora, kuris kai kuriems netgi iš viso nėra suprantamas diskusijose, pavyzdžiui, ypač su tam sisteminiam partijom diskutuojant, tai na, yra logiška, ta prasme, turi būti natūrali rotacija ir tai nebuvo kažkoks tai sąmokslas, tiesiog Gintaras Songaila pamatė, kad jisai atkūrė partiją ir na, šiek tiek dalies žmonių manimų na, neteisingai keletą žingsnių padarė. Minėjot, kad esate istorikas. Tai man labai įdomus klausimas. Kaip jūs galvojate? Ar bus žmonių, kurie parašys tikrą istoriją šių laikų, būtent, kuri yra slepiama, žiniasklaida slepiama, visa kas vyksta, visus tas užkulisius politinius, informacinius, kas vyksta. Ar bus žmonių, kurie būtent sudėlios šitus faktus, kaip kad iš tikrųjų vyko? Na, čia toks filosofinis daugiau klausimas, iš tikrųjų priklausys nuo keletų dalykų. Priklausys pirmas dalykas nuo to, ar bus išsaugoti archyvai, nes nu, mes žinom, kad saugumas seka beveik ten pusę Lietuvos gyventojų, tai kažkur visi tie įrašai yra laikomi turbūt. Lygiai taip pat, sakykime, ir valdžios vyrai neišimtis ir juos seka, ir jie vienas kitas seka. Ir, sakykime, jeigu visa ta medžiaga atsigula kažkokiuose archyvuose, ar privačiuose, ar valstybinėse, jeigu po, šiaip sakoma yra, kad objektyviai istorikas gali pradėti rašyti praėjus nuo įvykio ne mažiau 50 metų. Nes tada jau yra pasikeitus, dvi kartos maždaug su viršum praėję, jau pasikeitę ir tada galima įvertinti nešališkai, nes tu pats nedalyvavai tuose įvykiuose ir gali, na, žiūrėti kaip ir iš šono. Tai, sakykime, aš manau, kad šitas dalykas bent jau bus bandoma daryti. O kiek pavyks, kiek objektyvumo bus, tai čia irgi didelis klausimas. Daugiausiai turbūt priklausys nuo istorikų bešališkumo, ta prasme, kiek jie patys galės būti bešališki. Nes, pavyzdžiui, šiuo metu, sovietiniais laikais, mes matėm, kad istorikas negalėjo būti nešališkas. Jisai privalėjo būti šališkas, ten privalėjo atidirbti kažką ir taip toliau. Aš labai džiaugiuosi, kad man sovietmetį nedaug teko gyventi, tik tai ir nebuvau nei istorikas, nei kažkas, tai ta prasme. Sąjūdžio metais man buvo 9 metai ir aš jau išaugau nepriklausomybės sąlygomis. Bet iš tikrųjų mes matome, kad sovietmečių istorikas na, negalėjo būti objektyvus. Dabar aš manau irgi didelė dalis istorikų negali būti objektyvus, bet ne todėl, kad juos ten kažkas skriaus, susodintų į kalėjimus ar dar kažkas. Dėl to, kad jie yra nupirkti. Elementariausiai ir ne kažkokiais ten vokeliais nupirkti, o vadinamais grandais. Ta prasme, tas pats Bumblauskas, jam ateina užsakymas iš Lenkijos, pavyzdžiui. Nu, sakėjim, nežinau, aš nemačiau tų užsakymų, tai tačiau, kaip daroma, tai dėl to, sakykime, pavardžių neminėsiu.
Bet mano nuomonė, kad tie didieji istorikai, tai Bumnauskas, Nikžentaitis ir kiti, yra panašiai gali būti pakabinami ant labai paprasto dalyko. Yra užsakymas, pavyzdžiui, Lenkijos aukštos kultūros institutas. Parašyk ten tokią istoriją, tokią straipsnį. Yra duodamas laikas, protingas laikas, pusę metų metai ir pakankamai didelį pinigų sumą. Žmogus rašo ir aišku, jisai rašo iš tos pusės, kuri jam moka pinigėlius. Lygiai tas pats iš Izraelio, milžiniški pinigai, holokausto ten visų tų dalykų aprašė. Iš Lenkijos eina, manau, kad ir iš Rusijos eina. Ir tiesiog tie istorikai, jie yra jau kišeniniai istorikai. Ir kaip mes dabar matom, skaitom, sakykime, senovės lietuvių žygius iš kronikų vokiečių arba rusų kronikų. Tai mes matom, kad ten kiekvienoje eilutėje yra pritempinėjama, yra bandoma kažkaip tai pateikti visai kitaip. Ir savaime aišku, kad tas, kas moka tam aprašinėtojui, tas jau stengiasi jam atidirbti. Elementarus toksai žmogiškas faktorius. Tai duok Dieve, kad Lietuva išliktų po 50 metų, kad Lietuva išliktų suvereni ir dar suverenesnė taptų negu dabar yra. Ir kad ji turėtų objektyvius iš savo valstybės lėšų išlaikomus istorikus. Tada, manau, ir bus įvertinę tokie objektyvus šitų laikų.